Ar žinote, kad popierines pakuotės ir gaminius galima perdirbti iki 8 kartų? Leiskite papasakoti, kaip tai vyksta. Į perdirbimo gamyklą popieriaus atliekos patenka supresuotos. Čia jos išskirstomos pagal rūšis ir pradedamas perdirbimo procesas. Pirmasis žingsnis – plaušinimas. Intensyviai vandenyje maišomas popierius išbrinksta ir susmulkėja. Ši vandeninga masė nuo smėlio, klijų ir kitų priemaišų išvaloma, ją leidžiant pro smulkius sietelius. Popieriaus juostos formuojamos iš vieno ar kelių sluoksnių. Popieriaus masė liejant ant besisukančio tinklo specialioje spaudimo dėžėje. Toliau popieriaus juosta juda tarp skirtingų presų, nuspaudžiančių vandenį, o likęs vanduo išgaruoja juostai liečiantis su karštais cilindrais džiovinimo ir suviniojimo metu. Kad popierius sutvirtėtų, jis padengiamas krakmolo tirpalu ir galiausiai staklėse supjaustomas į skirtingus ritinius. Perdirbto popieriaus ritiniai yra vežami į gamybos įmonės. Iš jų gaminamos dėžės, popierius ir korinis užpildas. Baldų pramonėje naudojamas vietoje medienos plokščių. Padėkite pakuotėms atgimti vėl ir vėl. Rūšiuokite. Daugiau informacijos svetainėje žaliasis.lt.